Mano Vilnius prasideda tunelėje. Kada atvažiuoju į Vilnių, man labai patinka jo pravažiuoti. Liktai užsibaigia kažkoks kelias ir prasideda naujas kelias. Kažkoks išskirtinumas, kažkoks kitoniškumas. Pagalvoju, dėl ko man tai svarbu. Prisimenu, kad pro šitą tiltą apačioj teko važiuoti į daug reikšmingų įvykių savo gyvenime. Prisimenu, sportas, spektakliai, mokymai. Užbaig vieną gyvenimą ir pradedi kitą gyvenimą. Ir reikia ritualo. Ritualas gali būti įvairus. Tai gali būti muzika, tai gali būti ritmas, tai gali būti tiesiog erdvės pakeitimas, iš vienos erdvės pakulimas į kitą erdvę. Čia yra mano Vilnius. Perėjimas iš vienos erdvės į kitą. Kada perėjimu iš vienos erdvės į kitą, galbūt ir pasikeičia kažkas manyje. Kažkas atsiranda naujo. Aš manau, kad atsiranda kažkoks tikslumas, aiškumas, kryptingumas, noras kažkur tai papult, kažką tai pajausti, suvokti. Bet jokiais būdais neatsiribuoti.